kalbant apie jūsų asmenį, ypatingai apie praeitį, apie jūsų tėtę, apie jūsų senelį. Dažniausiai man priekaištauja dėl to, kad mano pavardė nelietuviška, dėl to, kad mano senelis čia atvyko ant tanko. Senelis, kaip galėjo, kenkė Lietuvai, atvažiavęs čia su tanku, galėjo ir pamiršęs išvažiuoti. Prie mano pavardės dažniausiai jūs pamatysite prilipdytas 3 labai nesimpatiškas raides. Mes prisimename tarybinius laikus ir KGB, tokią organizaciją, kuri rūpinosi, kad Lietuvoje laisvo žodžio nebūtų. Kaltina kažkokiais tai ryšiais ar įtakomis. Tai yra šiaip sunki bjauri tema, be jokios abejonės. Trikdo, kad labiausiai tai tuos kaltinimus kelia žmonės, kurie tuo pat metu yra labiausiai antiukrainietiški. Gali nusistebėti, ant kiek, tarkim, nemaloniai gali elgti žmonės, pavyzdžiui, eidami filmuoti kapinių šeimos ir panašiai ir keldami tą turinį Netgi taip yra buvę? Nuolat tai daroma irgi taip. Tai čia yra nuosekli istorija visos šeimos. Tėvelisgi buvo KGB rezervo leitenantas. Tas pats tikslas buvo tos organizacijos. Jie visi kovojo prieš Lietuvos laisvę. Aš sulaukiu ne tik tokių komentarų kaip Rimo Jono Jankūno, kuris kitu laisvu laiku dar kovoja su boružėlėm ir karkvabaliais ir su pornografija. Jūsų tėtis KGB rezervo karininkas Viktoras Čmilis. Kokia yra jo istorija? Istorija yra tokia, 1983 metais, kuomet aš gimiau, nuolat kviesdavo į pratybas tarnaujančius armijoje ir ypač kurių vaikai ką tik tai buvo gimę, tai toks kaip ir spaudimo buvo priemonė. Būdas nuolat nebūti pakviestiems į tas pratybas buvo įrašymas į rezervą. O jūs niekada nediskutavot su tėčiu, kad to buvo galima išvengti? Dabar to nepakeisi, tikrai aš ir šiaip mūsų šeima tiek daug to girdėjo ir už tai pakankamai tokia didelė kaina yra sumokėjusi už tą klaidą. Radau interviu su jūsų tėčiu. Tiesą sakant, mane nustebino. Jo klausė, kodėl kilo karas Ukrainoje. Jisai atsako, jūs žinote mano nuomonę, JAV investavo į karą, atrodo 5 milijardus. Dėl tų pažiūrų, kurios čia yra išsakomos, kitos kartos žmonės, kurie galbūt kitaip mato dalykus, tai yra to pavyzdys. Jūs negalvojat, kad amerikonai investavo 5 milijardus į karą? Bet jis neturėtų stengtis mane apginti pats kalbėdamas viešai.